Barry and Dolly say, what will we learn today? Stop. Erdvėlaivis. Buvo Kalėdų diena ir Beris, Dolė, Baltazaras, Flaterė, Stenlis ir Burbuliukas traukė namo po mėtymosi sniego gniūžtėmis. Eime pas mane, galėsime papuošti eglutę. Kokia puikiai mintis, pritarė visi. Vėliau Flaterė kilo sumanimas ir ji sušnapždėjo Dolė į ausį. Taip negalima, jūs turite paslapčių? Taip, pasakykite ir mums, negražu šnabždėtis. Na, tai netokia ir paslaptis. Tiesą sakant, iš vis ne paslaptis. Tada pasakykite. Negalim pasakyti, nes tai staigmena. Jau turiu skristi dėl tos staigmenos, bet netrukus grįšiu. Dolė patiekė šviežios duonos dubenį. Ir mažieji draugai pradėjo vaišintis. Labai skanu, pasakė Beris. Tada Dolė atnešė spalvoto popieriaus, žirkles, klijų ir kaspinus. Ir viską padėjo ant stalo. Bičiuliai ėmėsi darbo. Jie iškirpo žvaigždes, mėnulį, širdį ir gėles ir suvėrė juos ant ilgo kaspino. Flaterė grįžo, kai buvo visai sutemę. Dabar pasakyk mums tą paslaptį, pareikalavo Baltazaras. Ne, vis dar negaliu sakyti, paslaptingai ištarė drugelį. Tada aš eisiu namo. Papuoškime eglutę lauke ir tada viską pasakysiu, gerai? Gerai, nusileido berniukai. Jie išnešė kaspiną į lauką ir atsargiai apviniojo aplink eglutę. Labai gražu, sušnapždėjo burbuliukas. Jie visi susibūrė prie eglutės ir pradėjo dainuoti. Jau kalėdos, vėl kalėdos, jau kalėdos, vėl kalėdos. Žiūrėkite, kokia ten šviesa danguje? Gal kometa? Nusistebėjo burbuliukas, bet jiems nereikėjo ilgiau spėlioti, nes šviesa pradėjo leistis ir visi pamatė, kad tai žvaigždės namelis. O pro langą jiems mojavo sena gera draugė žvaigždžių mergaitė. Tai čia ta paslaptis, džiūgavo Stenlis. Bet kaip tau pavyko ją pakviesti? Nuskridau į mėnulį ir paprašiau paieškoti žvaigždžių mergaitės, paaiškino Flaterė. Tada žvaigždžių mergaitė atrišo maišą ir išleido spindinčią žvaigždes. Iš pradžių žvaigždelės apskrido kalėdų eglutę, tada pakilo į dangų ir suformavo erdvėlaivį su nuleistu ilgu trapu. Draugai atsargiai į jį sulipo. Žvaigždžių mergaitė pradėjo groti arfą ir erdvėlaivis nuskrido virš miško. Jie matė kiekvieną namą esantį apačioje, net ir ežiuko Harry namą ir jį patį miegantį žiemos miegu. Kaip nuostabu, svajingai tarė Baltazaras. Galiausiai jie nusileido prie Dolės namo. Žvaigždžių mergaitė mandagiai nusilenkė ir pamojavo, parodydama, kad jai jau metas. Staiga Dolei kilo puiki mintis. Ji nuskrido prie eglutės viršaus, paėmė gražų į kaspiną ir uždėjo jį ant žvaigždės namo. Skambant arfai, namelis lėtai pakilo nuo žemės. Tai tikrai buvo puikia staigmena, Flaterė, tarė burbuliukas. Niekad nepamiršime šio kalėdų vakaro, pritarė Stenlis. Vaikų darželis. Vieną rudens rytą Dolita pabeldė į Berio duris. Beri, greičiau ateik.
nes pavėluosim. Beris apsirengė ir du draugai susikibę už rankų patraukė į vaikų darželį. Žaidimo aikštelėje buvo daug vaikų. Jie džiaugėsi matydami vienas kitą. Ten buvo bitinas Baltazaras, drugelį Matilda, elniaragis Saulius, Kolorado vabalas Edvinas, laumžirgė Zefira, svirplys Kriketas, žiogė Šoklė ir vabaliukas Burbuliukas. Ponia Kamanė kantriai nuvedė visus į klases. Žemi, vidutinio ūgio ir aukšti vaikai nuėjo į skirtingas klases. Burbuliukas buvo žemųjų grupėje. Jis pamojavo Beriu ir Dolitai iš tarpdurio. Diena prasidėjo nuo fizinių pratimų. Po pusryčių vaikai kūrė dailius paveikslus iš lapų, surinktų miške. Kai visi baigė, ponia Kamanė subūrė vaikus į ratą. Ji juos išmokė daugybės dainų ir žaidimų. Visi vaikai šoko rateliu. Paskui atėjo žaidimų metas. Ponia Kamanė atsisėdo į supamą į krėslą ir stebėjo vaikus. Beris su draugais iškart nubėgo prie mašinėlių dėžės ir pradėjo su jomis žaisti. Jie pastatė rampas ir tunelius. Galiu žaisti su jumis? Paklausė Dolita. Ji turėjo sulaužytą raudoną mašinėlę. O ne, Dolita, negali žaisti mašinėlėmis su ta seniena, atsakė į Beris. Be to, mašinėlės skirtos berniukams, o ne mergaitėms. Jo žodžiai pravirkdė Dolita. Berniukai nenori su manimi žaisti, pasakė ji Matildai. Matilda, Šoklė ir Zefira netrukus ją pralinksmino. Atei pas mus, mes žaidžiame su lėlėmis. Mergaitės aprengė savo lėlės dailiomis suknelėmis, pamaitino jas ir pasupo, kad jos užmigtų. Dolitai labai patiko šitas žaidimas. Paskui Beris pradėjo ginčytis su Gramboliu Matu. Tu vis trankai ir trankai mano mašinėlę, taip neteisinga. Tu sukčiauji. Visai ne, tai tu sukčiauji, atšovė Matas. Man jau gana, daugiau su jumis nebežaisiu, piktai pasakė Beris ir paliko berniukus. Ar galiu žaisti su jumis? Paklausė Beris savo draugės Dolitos. Negali su mumis žaisti, tai mergaitiškas žaidimas, susiraukė Dolita. Bet aš atsinešiau lėlę. Ji garbanotais plaukais, noriu žaisti su jumis. Tiek to. Gali žaisti su mumis, bet turėsi leisti man žaisti su mašinėlėmis. Vaikai, metas plautis rankas, sušuko ponia Kamanė. Paskui sėskite prie stalų. Virėja ponia Auslinda pateikė jiems pietus. Kai visi baigė valgyti, Beris su Dolita surinko visas lėkštes ir stiklines. Tada vaikai prigulė trumpo pogulio, kol ponia Kamanė jiems skaitė pasaką. Visi klausėsi tylėdami, o kai kurie greitai užmigo. Pabudę jie suvalgė po sumuštinį ir nuėjo į žaidimo aikštelę. Ji buvo didžiulė ir pilna įvairiausių šliuožyklų, karstyklių ir supynių, o viduryje buvo didelis medinis traukinukas. Beris ir Matas greit susitaikė ir kartu suposi ant supynių. Dolita padėjo Burbuliukui užlipti ant šliuožyklos ir sugavo jį apačioje. Burbuliukui tai labai patiko. Likusi dienos dalis pralėkė nepastebimai ir netrukus vaikai jau mojavo vienas kitam atsisveikindami. Jie nekantravo sulaukti rytojaus. Kalėdos. Buvo šalta žiemos diena ir sraigius Beris su boružėlė Dolita patraukė į mišką ieškoti papuošimų kalėdoms. Žiūrėk, Beri, šią glutę nulaužė audra. Parsineškime ją namo, papuošime ją kalėdoms. Valio, turėsime tikrą kalėdų eglutę, sušuko Beris. Jis pakėlė glutę ir pamatė šimtą kojį pasislėpusi po jo šakomis.
Padėk man, Beri, užkelkim jį ant rogių. Jis sužeistas ir sušalęs. Galime jį nugabenti į mano namus. Jie pakėlė šimtą kojį ir paguldė jį ant rogių. Ar jis pasveiks? Sunerimo Beris. Žinoma, pasveiks. Dolita patikino draugą. Grįžę namo, jie paguldė vargšą šimtą kojį į lovą. Dolita išvirė karštos arbatos, o Beris jam skaitė šimtakojų pasakas iš pasakų knygos. Kita rytą šimtakojis pramerkė akis ir nusišypsojo. Kasdien jo sveikata vis gerėjo ir netrukus jis vėl buvo sveikas. Dolita jį kvietė pasilikti. Tu toks mielas, neišeik šimtakojį, praleisk kalėdą su mumis. Ačiū, man bus labai malonu. Bet ką mes jam padovanosim? Susimastė Dolita. Kas pradžiugintų šimtą kojį? Dolita papasakojo Beriui savo sumanimą. Mažasis raigius džiugiai palinksėjo. Beris ir Dolita nuėjo aplankyti skruzdėlių. Karalienė juos maloniai sutiko. Dolita joms papasakojo, kokią dovaną yra sugalvojusi. Galim padaryti viską, ko tik nori, pasakė karalienė. Atėjo kalėdos. Beris su Dolita pagamino stovą eglutei. Kai sutemo, Beris įteikė Dolitai savo dovaną. Linksmų kalėdų, Dolita. Ačiū, Beri, pasakė boružėlė. Ji buvo sužavėta. Kaip gražu! Dolita buvo laiminga ir užviniojo dailų kaspiną ant eglutės. Linksmų kalėdų tau, pasakė Dolita ir įteikė Beriui dovaną. Šaltas ugnelės, super! Užkabinkim jos ant eglutės. Jie uždegė ugneles ir spraksinčios kibirkšti šoko aplink kalėdų eglę. Žėrinti šviesa priviliojo daugybę mažyčių jonvabaliukų ir kiekvienas atnešė po kalėdinę dekoraciją. Net šimtakojus padėjo puošti eglutę. Netrukus pasirodė skruzdėlės su dovana. Jos padavė ją Beriui ir Dolitai. Čia mūsų dovana tau, šimtakoji, pasakė jam Beris. Linksmų kalėdų. Batai, sušuko jis džiaugsmingai. Jie padės tavo kojoms nesušalti, kai eisi per sniegą, paaiškino Dolita. Draugų šventė užsitėsi iki vidurnakčio. Ten buvo Kolorado vabalas Edvinas, elniragis Saulius, svirplys Alfonsas ir karkvabalė Rosita. Jonvabaliai su skruzdėlėmis statė senį besmegenį. Visi jie dainavo ir šoko aplink kalėdų eglę. Drugelį Matilda taip pat atėjo į jų šventę. Laumžirgė Zefira šoko su žiogė Strikse. Beris ir Dolita šoko su bitinu Baltazaru. Kai vakarėlis baigėsi, šimtakojis nuvalė savo batus ir padėjo juos ant lentynos. Kokia nuostabi diena! Gaila, kad kalėdos būna tik vieną kartą metuose. Mėnulio vabalas. Mėnulio vabalas gyveno mažame mėnulio formos namelyje. Jis turėjo mėnulio formos antenas, o sparneliai buvo kaip du maži mėnuliukai. Bet jis negalėjo skraidyti, nes tie sparnai buvo per ploni. Jis tiesiog sėdėdavo ant žolės ir žiūrėdavo į debesis. Jo kojytės taip pat buvo silpnos, taigi jis negalėjo nei paskristi, nei paeiti. Tačiau jam visada padėdavo voriukas. Mėnulio vabalas atsisėsdavo į mėnulio formos vežimėlį ir jiedu eidavo pasivaikščioti. Jei vabalas išalkdavo, voriukas pristumdavo jį prie stalo, o naktimis jį apkaišydavo.
Voriukas niekada nesitraukdavo nuo mėnulio vabalo. Visada žinodavo, ko jam reikia ir kada. Taip pat žinodavo, kada vabalui nereikia pagalbos. Bet vežimėlis netiko ilgoms kelionėms. Kai jis įsiruošdavo keliauti toliau, visada į pagalbą kviesdavosi savo gerą draugą šimtą kojį. Taip jiedu eidavo rinkti grybų į mišką arba į lėlių teatro pasirodymą. O vasaromis jie rinkdavo žemuogės. Šimtą kojui patiko nešioti mėnulio vabalą ant nugaros. Bet vieną vasaros dieną šimtakojis gavo laišką. Pažiūrėk, tarė jis džiaugsmingai. Laiškas nuo voveriuko Redžio. Jis kviečia mane į svečius. Iškeliauju jau rytoj. O kaipgi aš? Liūdnai paklausė mėnulio vabalas. Kaip rytoj nueisiu į Alfonso smuiko koncertą? Palauk, ką nors sugalvosim, tarė šimtakojis. Jei tik galėčiau nueiti į koncertą pats, be pagalbos, atsiduso vabalėlis. Žinau, ko reikia. Jei tik turėtum krėslą, kurį pats galėtum stumti. Riedantį krėslą, pakartojo mėnulio vabalas. Taip, jis man tikrai praverstų. Šimtakojis paėmė pieštuką ir pradėjo braižyti savo sumanimą. Kai brėžinys buvo baigtas, jiedu nuėjo pas Kolorado vabalą Edį. Šis buvo labai nagingas ir galėdavo sumeistrauti bet ką. Edis išstudijavo brėžinį ir iškart ėmėsi darbo. Jis atsinešė visus savo įrankius – gręžį ir kalį. Vežimėlis buvo baigtas dar tą popietę. Sėskis, išbandyk, pasiūlė Edis ir padėjo mėnulio vabalui atsisėsti. O dabar pasistenk jį pastumti, drąsino draugą šimtakojis. Mėnulio vabalas atsargiai pasuko žiedą, pritvirtintą prie ratų, ir krėslas pajudėjo. Valio, džiaugiasi Edis. Tai bus mano kojos, tyliai ištarė mėnulio vabalas ir nusišypsojo. Saulės spinduliai švelniai glostė jo kojeles. Jie važinėjosi iki vėlumos. Mėnulio vabalas išmoko sukti, pagreitinti, sulėtinti ir sustabdyti krėslą. Kitą dieną mėnulio vabalas patraukė į svirplio koncertą pats vienas. Būk atsargus, pavymui nerimastingai sušuko voriukas. Visi buvo nustebę ir bėgo jo pasitikti. Ei, tu atvažiavai pats? Paklausė Beris ir įdėmiai apžiūrėjo krėslą. Taip, pats. Išdidžiai tarė mėnulio vabalas ir papasakojo jiems apie sumanimą. Netrukus prasidėjo Alfonso koncertas. Jo pasiklausyti susirinko visi miško draugai. Po koncerto Beris ir Dolė patraukė namo su mėnulio vabalu. Voriukas sėdėjo prie lango ir laukė, kol jo draugas grįž gyvas ir sveikas. Futbolo varžybos. Vieną rytą Saulių pažadino beldimas į duris. Sauliau, tai aš Frenkas. Elniaragis išsiropštė iš lovos ir įleido vidun ilgaragį Frenką. Sveikas, Frenkai, smagu tave matyti. Pasakė Saulius ir seni geri draugai apsikabino. Kai ką tau atnešiau? Futbolo kamuolys. Reikia surinkti komandas, kad galėtume žaisti futbolą, priminė jam Frenkas. Sukviesim visus draugus ir turėsim komandas, pasiūlė Elniaragis. Du draugai pakvietė visus žaisti futbolo. Jie pasibeldė į kiekvieną namą ir kai pasiekė miško kraštą, jie jau buvo surinkę dvi komandas. Alfonsas sutiko būti teisėjų. Pasiūkime jiems futbolo marškinėlius, pasiūlė Rosita. Viena komanda gali žaisti mėlynais marškinėliais, o kita raudonais.
Futbolininkai treniravosi visą dieną. Tai ką jums pasiuvome? Pasakė jam Zefira ir padavė Sauliui mėlynus ir raudonus marškinėlius. Ačiū. Padėkojo abi komandos ir iškart apsivilko savo naujuosius futbolo marškinėlius. Dolita ir Rosita pastatė suoliukus ir visi žiūrovai susėdo ant šlaito. Alfonsas sušvilpė savo trenerių švilpuku ir varžybos prasidėjo. Štai tai, pirmin, burbuliuk, rėkė Saulius. Nagi, perduok man, rėkė burbuliukas. Valio! Sušuko mėlynųjų komandai ir visi jie apsikabino. Pirmin, raudonieji, pirmin, mėlynieji, džiūgavo minė. Taip neteisinga, Frenkai, negalima liesti kamulio ranka, piktinosi bitinas. Baltazaras teisus. Daugiau taip nedaryk, Frenkai, tai prieštarauja taisyklėms, pasakė teisėjas. Varžybos buvo labai įdomios. Mėlynieji pirmavo 3-2, kai žaidimas vėl buvo sustabdytas. Frenkas pargriovė mane, skundėsi burbuliukas. Taip ir aš mačiau, pritarė Alfonsas. Teks tave išvyti, jei dar kartą pažeisi taisyklės, Frenkai. Sauliaus komanda atrodė pasiryžusi laimėti. Frenkas darėsi vis piktesnis ir piktesnis. Tuoj aš įmušiu įvartį, sušuko jis ir taip stipriai pastūmė Berį, kad ir pats nukrito. O, mano ranka! Visi kiti pribėgo prie jo. Bėgu pakviesi daktaro pelėdos, pranešė Zefira. Jei nebūtum taip smarkiai susižeidęs, būčiau tave išvijos, atsakė Alfonsas. Taip, žinau, liūdnai tarė Frenkas, bet man labai skauda ranką. Netrukus atskrido daktaras Pelėda. Kągi, tu susižeidi ranką, teks ją sugipsuoti. Ir tau teks išbūti sugipsuotam 4 savaites. Turėsi saugoti ranką ir nelakstyti. Mėlynųjų komanda laimėjo varžybas. Kurį laiką reikės palaukti, kol vėl galėsim žaisti, pasakė Saulius ir paplojo Frenkui per nugarą. Neliūdėk, tu greit būsi sveikas kaip ridikas. Atsiprašau, kad pažeidžiau taisyklės, pratarė Frenkas. Pažadu žaisti sąžiningai, kai sugis mano ranka ir mes galėsime surengti dar vienas futbolo varžybas. Manau, reikėtų išpaišyti Frenko gipsą. Šipsodamasi tarė Dolita. Eime visi į mano namus užkasti. Draugų minė susirinko taškuotame Dolitos namelyje. Jie pasiėmė spalvotus pieštukus ir nupiešė įvairiausių smagių dalykų ant sugipsuotos ilgaragio rankos. Kai daktaras Pelėda nuims gipsą, pasiliksiu jį atminčiai, pasakė jiems Frenkas. Paskui draugai susėdo prie stalo ir valgė gardų biskvito vyniotinį, kol neliko nė trupinėlio. Išdykusios drugelės. Vieną pavasario dieną drugelė Flaterė skynė pievoje gėlės. Jis supynė jas į vainiką ir užsidėjo ant galvos. Staiga pasigirdo nepažįstamas juokas. Ji pažvelgė į dešinę ir į kairę, bet nieko nematė. Staiga iš už medžio pasirodė 7 drugelės. Skrisk su mumis, sukikeno jos. Okay. Gerai, tarė Flaterė ir prisijungė prie jų. Drugelės buvo gražios, bet labai išdykusios. Joms patiko krėsti išdaigas visiems sutiktiesiems. Pirmasis buvo Alfonsas. Atiduokite smuiką, sušuko svirplys, nes viena drugelė pačiupo smuiką iš jo rankų ir nuskrido. Ir jis stebėtinai gerai mokėjo griežti. Atiduokite, nenurimo Alfonsas. Drugelė perdavė smuiką kitai drugeliai ir jos visos erzino vargšą svirplį. Flaterei tai nepatiko. Galiausiai drugelės grąžino jam smuiką ir nuskrido. Jos nutupė ant žydinčio medžio ir prisikrovė į kišenę saldžiai kvepiančių žiedadulkių.
Tada nuskrido prie berniukų, kurie žaidė badmintoną. Žiūrėk, Stanley, pasakė Edis. Kokios jos gražios! Baltazaras, burbuliukas, Edis ir Stanley spoksojo į dangiškas būtybės, negalėdami atplėšti akių. Bet jie ilgai nesidžiaugė. Drugelis išvertė kišenes ir apibėrė berniukus žiedadulkėmis. Šie pradėjo baisiausiai čiaudėti. Drugelis juokėsi, o švelnus vėjelis nešė jų juoką tolyn. Jos nuskrido taip greitai, kad Flaterė vos spėjo iš paskos. Palaukite! Šnopavo Flaterė ir nutupė pailsėti ant alyvos. Skrisk su mumis! Mes traukiame į kitą kalvos pusę link krioklio. Ten labai gražu. Pamatysi! Įkalbinėjo viena drugelė. Ne, neskrisiu su jumis, tvirtai tarė Flaterė. Aš gyvenu čia. Myliu savo draugus. Ir man nepatinka, kad jūs iš jų tyčiojotės. Galite skristi, bet aš liksiu čia. Ir gerai? Sėkmės tau! Sušuko jos ir nuskrido. Jos keliavo į naujus kraštus, kur apžavėdavo visus sutiktus savo akinančių grožių. O paskui krėsdavo jiems piktus pokštus. Flaterė kurį laiką jie stebėjo, paskui nusišypsojo ir patraukė namo. Bet prieš grįždama, jie aplankė svirplį. Ir džiaugėsi girdėdama, kad Alfonsas ir vėl smagiai groja savo smuikeliu. Stanley, Baltazaras, Edis ir Burbuliukas žaidė klases ir pakvietė Flaterę prisijungti. Drugelė apsidžiaugė pamačiusi, kad jiems pavyko nusivalyti lipnę žiedadulkes. Mažoji kamanė. Vieną ankstų rytą Beris, Dolita ir Baltazaras išėjo pažaisti į pievą. Jie norėjo išbandyti naują parašiutą, kurį padarė Baltazaras. Bet pievoje buvo maža kamanė, ji rinko lyvų žiedus ir dainavo linksmą dainą. Vėl šilta, baigėsi žiema, alyvų niekada nebus gana. Baltazaras pirmasis su ja pasisveikino. Sveika, mažoji kamanė, aš esu Baltazaras. Čia sraigius Beris ir boružėlė Dolita. O tu kuo vardu? Mano vardas Betė. Skridau namo ir nusprendžiau sustoti pievoje ir prisirinkti alyvų žiedų. Mes einam išbandyti šio parašiuto, gal nori su mumis? Paklausė Baltazaras. Mielai! Baltazaras su Betė nušoko pirmieji. Paskui kiti draugai išbandė spalvingą parašiutą. Jie žaidė, kol sutemo. Ar rytoj ateisi žaisti su mumis? Linksmai paklausė Baltazaras. Negaliu. Rytoj anksti ryte turiu išskristi. Mano namai labai toli nuo čia ir manęs laukia ilgas kelias. Tad Beris, Dolita ir Baltazaras atsisveikino su Bete. Baltazaras atrodė labai nuliūdęs ir Dolita jo paklausė. Kas nutiko? Baltazaras turi merginą, nusijuokė Beris. Nesijuok iš jo, Beri, piktai tarė Dolita. Žinai ką, Baltazarai, paprašyk Betis pasilikti. Mes galim pastatyti jai namą miške. Kokia puiki mintis. Rytoj ryte nueisiu į pievą ir paprašysiu jos pasilikti.
Baltazaras, Beris ir Dolita kitą rytą pabudo labai anksti. Jie nuskubėjo į pievą pasikalbėti su Bete. Bet draugai pavėlavo. Mažoji Kamanė jau buvo išskridusi. Jie rado tik atsisveikinimo laiškelį, kurį ji buvo prisegusi prie medžio. Baltazaras atsisėdo ant žolės ir pradėjo verkti. Šį kartą Beris iš jo nesijuokė. Keliaukim paskui ją, pasiūlė mažasis raigius. Esu tikras, mes dar galim ją pasivyti. Beri, tu labai lėtas raigi. Mes niekad nepasivysim, Betės, nebent būtum greitesnis. Beris jau buvo kažką besakas Baltazarui, bet staiga iš krūmų išlindo ežiukas. Gal aš galėčiau padėti, nesu labai greitas, bet už jūsų trijulę aš kur kas greitesnis. Draugams patiko šis sumanimas. Jie padarė nedidelį vežimėlį iš kaštono kevalo ir pririšo jį prie ežiuko spyglių. Vežimas buvo paruoštas kelioniai. Gal truputėlį pailsėkim? Sutemus pasiūlė Dolita. Tęsime kelionę rytoj ryte. Baltazaras vėl pradėjo verkti. Mes niekada jos nerasim. Užuodžiu kažką saldaus, tai alyvų žiedai. Alyvų? Nustebo Dolita. Bet čia nėra nei vieno alyvų krūmo. Apsižvalgykim. Gal nori grįžti ir gyventi su mumis? Mes galėtume tau pastatyti namelį medyje. Tau nebereikėtų tęsti ilgos kelionės namo. Būtumėm labai laimingi, jei liktum su mumis. Kokia puiki mintis. Būtumėm labai laimingi, pritarė Beris su Dolita. Ačiū, mielai grįšiu ir gyvensiu su jumis, atsakė Betė. Ji labai džiaugiasi. Sukūrėte tokį kelią, kad mane rastumėt. Jūs labai malonus. Visi jie sulipo į ežiuko traukiamą vežimą ir grįžo atgal į pievą. Kitą rytą jie pradėjo statyti namą. Jie pastatė Betį dailų namelį medyje netoli alyvų lauko. Kai Kamanės namas buvo baigtas, jie surenkė didelį vakarėlį. Visi miško draugai buvo pakviesti. Jie valgė ir šoko iki vidurnakčio ir surengė naujajai kaimyniai labai šiltą sutikimą. Pavasario olimpiada. Beris, Dolita, Matilda ir Baltazaras sėdėjo prie ežero ir mėtė į vandenį akmenukus. Beris kelis kartus pataikė į plūduriuojantį rastą ir jo draugai jam paplojo. Greičiau ateikit į pievą. Tuoj prasidės pavasario olimpiada, pasakė jiems Saulius. Kiti miško draugai jau buvo susirinkę. Mažieji vabalėliai užsimovė trumpikes ir išsirikiavo į vieną liniją. Visi jie bėgo taip greitai, kaip tik galėjo. Jiems reikėjo tris kartus apibėgti pievą. Taip neteisinga. Edvinas sukčiavo, jis nukirto kampą, sušuko žiogė Striksi. Negali būti jokio sukčiavimo. Pradėsim varžybas iš naujo. Šį kartą nesukčiaukit. Saulius atbėgo pirmas, Striksi atbėgo antra, o Baltazaras atbėgo trečias. Beris finišavo paskutinis. Baltazaras ir Edvinas pradėjo šnapždėtis. Jis lėtas kaip sraigė. Nesijuokit iš jo, tai labai negražu, piktai pasakė Dolita. Metas šuoliams į aukštį. Tas, kuris nuskins aukščiausiai kabantį obolį, bus nugalėtojas, paaiškino Alfonsas. Striksė nuskynė aukščiausiai kabantį obolį, Matilda nuskynė kiek žemesnį, o Kolorado vabalas Edvinas nuskynė dar žemesnį. Kad ir kai Beris stengiasi, jis nepasiekė net mažiausio kabančio obolio. Aš negaliu, tiesiog negaliu, liūdnai pratarė jis. Nagi, Beri, tau pavyks, kitose varžybose neliūdėk, pasakė Rosita. Bet Beris buvo pernelyg susijaudinęs, kad dalyvautų riedėjimo varžybose, nes bijojo sudaužyti savo kiautą. Visi kiti išsirikiavo ir nuriedėjo iš vienos pievos galo į kitą. Dolita buvo greičiausia ir ji laimėjo.
O dabar skraidimo rungtis, pasakė Alfonsas. Tos, kuris greičiausiai pasieks viršūnę ir paims pušies kankorėžį, taps nugalėtoju. Rungtynės prasidėjo iš karto. Jose dalyvavo Matilda, Baltazaras, Dolita ir Zefira. Matilda buvo greičiausia ir pirma pasiekė pušies viršūnę. Aš nė nemoku skraidyti, sušnirkštė Beris. Nebūk toks piktas, Beri. Dabar bus šokinėjimo varžybos. Laimės greičiausias šokinėtojas. Keturi dalyviai pradėjo šokinėti. Bet staiga Beris užkliuvo už šokdynės ir pargriuvo. Sunerimę draugai pribėgo prie jo. Daugiau nebedalyvausiu kvailose varžybose, aš nieko nesugebu. Geriau eisiu namo. Reikia kažką sugalvoti. Turime pralinksminti Berį, pasakė Dolita. Tu teisi. Koks sportas jam patiktų? Paklausė Rosita. Žinau, sušuko Matilda. Mėtymas. Kokia puiki idėja, pritarė Baltazaras. Beris vienintelis sugebėjęs pataikyti į rastą ežere. Jie sukrovė 5 krūveles. Pirmoji krūvelė buvo iš obolių, antroji iš kaštonų, trečioji iš kankorėžių, ketvirtoji iš riešutų, o penktoji iš kriaušių. Dolita įtikino Berį grįžti į pievą. Metas mėtymo varžyboms. Norėtum dalyvauti? Paklausė Rosita. Valio, mėtymas, aišku, kad dalyvausiu. Visi bandė taikyti, bet Beris buvo geriausias. Jis buvo vienintelis, kuris nuvertė visas 5 krūvelės. Matai, Beri, aš geriausias bėgikas. Striksė geriausias šuolininkė į aukštį, Matilda geriausias skraidimo srityje, Dolita riedėjimo, Rosita moka greičiausiai šokinėti, o tu geriausias metikas. Visi turi savo talentų, paaiškino Saulius. Beris gavo nuostabų žvilgantį kaštainį, kuriame Alfonsas išgraviravo užrašą mėtymo varžybų nugalėtojas. Žvaigždės namas. Vieną vasaros vakarą Beris su Dolita sėdėjo Dolitos namelyje ir žaidė kortomis. Staiga jie pamatė ryškę šviesą ant kalvos. Kas tai, paklausė Beris? Panašu į krintančią žvaigždę. Krintančią žvaigždę ėmė pažiūrėti iš arčiau, pasiūlė Dolita. Beris ir Dolita laikėsi už rankų ir ėjo link keistos šviesos. Pažiūrėk, Beri. Mažais sraigius net išsižiojo iš nuostabos. Ant pačios kalvos viršūnės stovėjo žvaigždės formos namas. Iš kur jis atsirado? Anadien jo čia nebuvo, sušnipždėjo Beris. Lik čia, aš einu pasakyti kitiems, sušnipždėjo Dolita ir nuskrido papasakoti Baltazarui, Matildai ir Sauliui. Kai visi susirinko, grupė draugų lietai sėlino link keisto namo. Saulius pabeldė į duris. Tarpdurį pasirodė drovi mergaitė. Jos plaukai buvo ilgi ir žibėjo mažytėmis žvaigždutėmis, o sparnai buvo auksiniai ir spindėjo tamsoje. Beris prabilo pirmas. Kas tu? Ir kaip čia atsiradai? Bet mergaitė netarė nė žodžio. Gal galime tau padėti? Ir vėl tyla. Mergaitė tiesiog stovėjo ir tylėjo. Kągi, jei nenori kalbėti, tai ir nereikia, nagėjime namo. Palauk, pasakė Dolita. Galbūt ji nemoka kalbėti? Nemoka kalbėti? Nustebę paklausė visi. Dolita paėmė pagaliuką ir nupiešė ant žemės žvaigždę. Tada padavė pagaliuką mergaitei. Mergaitė paėmė pagaliuką ir pradėjo piešti. Arfa? Paklausė Dolita. Ir mergaitė palinksėjo. Tu ją pametei? Paklausė Matilda ir mergaitė parodė į langą. Ji iškrito pro langą? Mergaitė vėl palinksėjo.
Nieko nesuprantu, suniurnėjo Baltazaras. O aš suprantu, pasakė Dolita. Ji gyvena danguje, bet jos arfa iškrito pro langą, todėl ji nusileido į žemę jos ieškoti. Tuomet padėkim jai, pasiūlė Baltazaras. Nesijaudink, mes ją rasim, pasakė jai draugai ir nuskubėjo į mišką ieškoti dingusio instrumento. Aš jos nerandu, atsiduso Beris. Apieškojau visus krūmus. Ir aš jos nerandu, nors ieškojau beveik visur, pridūrė Baltazaras. Pasidairysiu šiek tiek aukščiau, pasakė jiems Matilda ir nuplasnojo prie medžio. Štai ji, aš ją radau, sušuko mažoji drugelė. Matilda iškėlė auksinę arfą iš kanarėlės lizdo. Ji atsargiai ją perdavė žvaigždžių mergaitei. Mažoji mergaitė grįžo į savo namus ir uždarė duris. Ji išėmė žėrinčią žvaigždę iš savo plaukų ir padavė ją Matildai. Ar ji man? Nustebusi paklausė drugelį. Ir žvaigždžių mergaitė linktelėjo. Paskui jie atsisėdo prie lango ir pradėjo groti savo arfą. Jai begrojant, žvaigždės formos namas pradėjo kilti vis aukščiau ir aukščiau. Jis skrenda į dangų, pasakė Dolita nuostabos kupinų balsu. Greitai namas buvo toks mažytis, kaip ir kitos žvaigždės. Gaila, kad jai reikėjo iškeliauti, atsiduso Saulius. Matilda labai saugojo žėrinčią žvaigždę. Ji laikė ją mažoje dėžutėje ir įsisegdavo į plaukus tik specialiomis progomis. Žvaigždė jai visada priminė mergaitę, grojančią arfą, savo namelyje, aukštai danguje. Alfonso smuikas. Vieną rudens dieną svirplys Alfonsas linksmai griežė savo smuikeliu grybų pievoje. Miško draugai mėgavosi smagia muzika. O mažosios skruzdėlės ant kalvos žaidė futbolą. Bet o vargė, kamuolys nuskrido kiek toliau ir išmušė smuiką Alfonsui iš rankų. Alfonsas labai išsigando. Mano smuikas sulūžo. Ir tada jis apsipylė ašaromis. Jis verkė taip garsiai, kad visi sulėkė pažiūrėti, iš kur tas triukšmas. Alfonsas piktai dūrė pirštu į taškuotą kamuolį. Šitas kamuolys, jis dėl visko kaltas ir tas bjaurės skruzdėlis. Iš kur aš gausiu naują smuiką? Jis pakėlė sulūžusi savo smuikelį, nuėjo namo ir garsiai trinktelėjo durimis. Alfonsui, išeik, mes ką nors sugalvosim, maldavo Beris. Bet Alfonsas nenorėjo nieko matyti. Jo draugai sėdėjo nuliūdę grybų lauke ir nežinojo, ką daryti, bet Dolitai šovė mintis. Sugalvojau, pagaminkim Alfonsui naują smuiką. Taip, pagaminkim naują smuiką, pritarė draugelė Matilda. Žinau, kas mums padės. Reikia rasti spragšių Čarlį. Jis pagamino pirmąjį Alfonso smuiką. Draugai išsiruošė į kelionę. Jie ėjo ir ėjo, kol prie jo mėlyną namelį. Jie pabeldė į duris. Mažytis drovus vabalėlis iškišo savo galvą. Jis buvo su mėlyna kepure ir dailiais tamsiais mėlynais sparnais. Kas jūs? Paklausė jis. Dolita papasakojo Čarliui visą istoriją. O, neliūdėkit, jei tik tokia bėda, aš mielai padėsiu. Netrukus Alfonsas vėl griež savo smuikeliu. Spragšius visiems paskyrė užduotis. Vieni rinko šakas smuikelio korpusui, kiti rinko augalus jos stygoms. Dabar Čarlis turėjo viską, ko reikia ir ėmėsi darbo. Jis pjovė, šlifavo, blizgino ir vaškavo. Ir tada įvyko stebuklas. Naujasis smuikas buvo pagamintas. Ar galiu juo pagroti? Paklausė Dolita. Ne, čia Alfonso instrumentas, pasakė Matilda. Bet ir aš noriu turėti savo muzikos instrumentą, susiraukė Dolita.
Ir aš, sušuko mažosios skruzdėlytės. Tylos, pasakė Čarlis. Gal jūs visi susiburkite į orkestrą, šaunų didelį orkestrą. Kaip muzikos grupė? Ir kiekvienas galės turėti savo instrumentą? Kokia puiki mintis! Pirmiausia, jie pagamino arfą dolitai. Elneragis Saulius gavo kontrabosą, o Kolorado vabalas Edvinas violončelę. Beris pasigamino trimitą iš lelijos. Grambolys Matas pasigamino voltorną iš sausmedžio žiedo. Didelis voras pasigamino būgnus iš kaštonų kevalų ir gilių, o Zefira ir Striksė pasigamino lėkštes iš akmenukų. Čarlis išdrožė skruzdėlėms fleitas iš beržo šakelių. Drugelė Matilda gavo liutnę, o bitinas Baltazaras gavo citrą. Vabaliukas Burbuliukas grojo trikampiu. Visi jie trumpai parepetavo ir patraukė link Alfonso namų. Alfonsas išgirdo muziką ir pažvelgė pro langą, kad pamatytų, iš kur jis klinda. Jis buvo labai nustebęs dėl to, ką pamatė. Labai tavęs prašom, Alfonsai, pasakė skruzdėlis. Nepyk, kad sulaužėm tavo smaikelį. Norėtumėm, kad priimtum iš mūsų šį naująjį. Čarlis jį pagamino. Alfonsas iškart pradėjo griežti ir jo smaikelio garsas pasklido po visą mišką. Virtinukai. Vieną rudens dieną boružėlė Dolita gamino virtinukus su slyvomis ir pakvietė savo draugus pietų. Atėjo Beris, Baltazaras, Saulius ir Matilda. Boružėlė įdėjo po tris virtinukus į kiekvieno lėkštę. Beris, Dolita ir Matilda netrukus buvo sotus. Virtinukai su slyvomis, labai juos mėgstu, galėčiau suvalgyti penkis, pasakė bitinas Baltazaras. Penki tai niekis, aš galėčiau suvalgyti septynis. Septynis, aš suvalgyčiau aštuonis. O aš dešimt, pranešė elneragis. Tuomet surinkime varžybas, pasiūlė Baltazaras. Pažiūrėkim, kas gali suvalgyti daugiausiai virtinukų. Dolitai tai nepatiko. Ir ji bandė juos atkalbėti, bet berniukai buvo neperkalbami. Tai gerųjų nesibaigs, perspėjo ji, bet Baltazaras ir Saulius nesiklausė. Mes jau suvalgėm tris virtinukus, dabar suvalgysim ketvirtą. Pasiūlė Saulius ir įdėjo po virtinį abiems į lėkštę. Kai baigė, jie įsidėjo dar vieną ir abu suvalgė po penktą virtinį. Po penkto jie suvalgė šeštą, po šešto suvalgė septintą, po septinto jie suvalgė aštuntą, o paskui devintą virtinuką. O dabar dešimtas. Ar tau dar lenda? Paklausė Baltazaras. Galiu dar dvigubai tiek suvalgyt, atšovė Saulius. Du draugai suvalgė tiek daug virtinukų, kad abiems vis labiau ir labiau skaudėjo pilvą. Lėkiu pakviesti daktaro Pelėdos, sušuko drugelė Matilda. Daktaras Pelėda juos abu apžiūrėjo ir smarkiai išbarė. Ką sau galvojate? Nesistebiu, kad abiems skauda pilvus. Jie suvalgė po 15, pasakė Beris suskaičiavęs lyvų kauliukus lėkštėje. Ir vis tiek lygiosios, pasielgėt labai kvailai, tris dienas galėsite valgyti tik virtas bulves. Bet rytoj į mišką atvažiuoja skanėstų pardavėjas, paprieštaravo Saulius. Labai apgailestauju, bet jums negalima jokių skanėstų. Ateikit pas mane po trijų dienų, aš vėl jūs apžiūrėsiu. Rūščiai pasakė daktaras Pelėda ir nuskrido namo. Kitą dieną į pievą atvažiavo Blakė kareivėlis su savo gardžiais pyragėliais. Visi miško draugai išsirikiavo prie vagonėlio, kad gautų saldų į skanėstą. Norėčiau su cinamonu,
pasakė Dolita. O aš kokosinio, pridūrė Beris. O aš noriu su cukraus pudra, sušuko Matilda. Bet dar buvo su riešutais, aguonomis, šokoladu. Baltazaras ir Saulius buvo nusiminę, bet klausė daktaro pelėdos. Po trijų dienų Bitinas ir Elniaragis nuėjo pas daktarą pelėdą. Pažiūrėkim, kaip jūs laikotės, pasakė daktaras įdėmiai juos apžiūrėdamas. Regis jums jau geriau, matau, kad darėte taip, kaip aš jums liepiau. Tiesa, liūdnai pasakė Saulius, bet aš labai norėjau pyragėlio. Saulius ir Baltazaras atsisveikino su daktaru pelėda ir jau sukosi eiti namo, kai išgirdo daktaro riksmą. Pažiūrėkit, kai ką jums turiu. Pasaugojau jums pyragėlį. Buvai nuskridęs į pievą, daktarė pelėda? Žinoma, pirkau pyragėlių savo vaikučiams ir du atidėjau jums. Jūs klausėte mano nurodymų, todėl nusipelnėte skanėsto. Ačiū, džiaugsmingai tarė du draugai ir apkabino daktarą pelėdą. Barry and Dolly say, what will we learn today? Velykiniai kiaušiniai. Pagaliau atėjo Velykos. Drugelį Matilda, karkvabalė Rosita, žiogis Triksė ir laumžirgė Zefyra susirinko Dolitos namelyje marginti kiaušinių Velykoms. Kiek kiaušinių turim išmarginti? Paklausė Rosita. Pažiūrėkim, Beris rytoj tikrai ateis, taip pat ir Baltazaras, Saulius, Edvinas, Burbuliukas, Alfonsas ir Moliuskas Simas. Reiškia, kiekvienam turime išmarginti 7 kiaušinius. Jie dailus, esu tikra, kad berniukams jie patiks, pasakė Matilda kitoms. Jau metas namo, rytoj turiu keltis anksti ir iškepti berniukams blynų, pridūrė ji. Aš iškepsiu sklindžius, pasakė Rosita. O aš pagaminsiu obuolių pyragą, paskelbė Dolita. Visos mergaitės kitą rytą pabudo labai anksti. Matilda nuskubėjo į virtuvę, užsirišo prijuostę ir užmaišė didelį dubenį blynų tešlos. Rosita užsirišo prijuostę ir pradėjo minkyti sklindžių tešlą. Dolita kočiojo obolių pyrago tešlą, o Zefira gamino biskvito vyniotinį. Striksė pabudo labai geros nuotaikos. Berniukai niekad neatsikels anksti, aš turiu daugybę laiko iškepti obolių pyragui. Ir ji pastatė didelį krepšį su oboliais ant stalo. Uvargė, krepšys su oboliais apvirto, nustumdamas jos dailius velykinius kiaušinius ant grindų, jie visi sudužo. Ak, mano kiaušiniai, ką aš dabar darysiu, kuo vaišinsiu svečius? Mažoji žiogė verkdama nubėgo į Dolitos namus. Dolito, aš sudaužiau visus 7 savo kiaušinius, padėk man. Neturiu laiko, Striksė, aš kepu obolių pyragą. Bet vis dar turiu 2 neišmargintus kiaušinius. Jei tu greit juos išmarginsi, jie spės išdžiūti. Rosita, visi mano kiaušiniai sudužo. Gal gali padėti? Aš kepu sklindžius, bet tu gali pasiimti šituos 3 baltus kiaušinius. Dar turėsi laiko juos išmarginti. Matilda, padėk. Turiu iš naujo marginti savo kiaušinius. Ankstesnieji sudužo. Visi? Atleis, Triksė, bet dabar negaliu padėti, mano blynai sudegs. Gali pasiimti šiuos 2 baltus kiaušinius, kurie man liko. Nutiko kai kas baisaus, Zefyra. Sudaužiau visus kiaušinius, kuriuos vakar išmarginau. Prašau, padėk man, nes neturiu laiko marginti dar 7 kiaušinių. Pasiskundė Striksė savo draugai laumžirgiai. Žinau, kas tau gali padėti, eime su manimi. Dvi draugės bėgo per miškai iki pat urvo. Apsimiegojęs voras išlindo iš savo namų. Gal gali mums padėti, vorę? Paklausė Zefyra. Sudužo visi Striksės kiaušiniai. Ir dabar ji turi išmarginti naujus, bet nebėra laiko. Berniukai tuoj ateis pas ją į svečius. Ja, jau taip reikia, suniurnėjo voras. Ačiū, tu labai malonus.
Triksė atsinešė savo dažus ir teptukus ir jiedu pradėjo marginti kiaušinius. Voras galėjo marginti iš karto net tris. Mes baigėm, linksmai pasakė Striksė. Paskui ji padėkojo vorui už pagalbą ir sukrovė gražiuosius kiaušinius į lėkštę. Netrukus pasigirdo beldimas ir Striksė atidarė duris. Ji jas atidarė ir sulaukė pasveikinimo iš visų septynių berniukų vienu metu. Linksmų velykų, Striksė! Berniukai užėjo vidun. Striksė padavė jiems lėkštes ir visi paėmė po margą kiaušinį. Deja, negaliu jums pasiūlyti pirogo, tyliai ištarė Striksė ir papasakojo berniukams, kas nutiko. Nesijaudink dėl to, juokėsi berniukai. Dolitos namuose mes valgėm obolių pyragą, Rositos namuose sklindžius, Matildos namuose blynus, o Zefyros namuose biskvito vyniotinį. Mūsų pilveliai jau pilni. Fėjų kortelės. Drugelė Flaterė mėgo vieną kortelių žaidimą. Ten buvo 16 kortelių, kuriuose nupieštos fėjos su geltona, mėlyna, rožinė, žalia, oranžinė, raudona, purpurinė ir žydra suknelėmis. Nebuvo dviejų vienodų kortelių. Mergaitės nuolat žaisdavo su tais fėjų paveikslėliais. Bet elneragis Stanlis sumanė iškrėsti piktą pokštą. Galėčiau išpaišyti visas korteles, pagalvojo jis. Bet neišdryso to padaryti. Todėl bandė įkalbėti Baltazarą, kad šis sugadintų dailiasias korteles. Baltazarai, ar nebūtų juokinga, jei išpaišytume visas Flaterės korteles? Kvailas Kamanius klastingai prunkštelėjo ir pradėjo paišyti ant kortelių su žaliu flomasteriu. Jis nupiešė ūsus, velnio ragus, šakes ir uodegą ant dailiųjų fėjų kortelių. Drugelė pamatė savo korteles tą popietę ir suklikė iš siaubo. Kas nutiko mano gražiosioms kortelėms, paklausė išsigandusi. Paskui Flaterė apsipylė ašaromis. Koks siaubingas dalykas, kas galėjo tai pasielgti, tarė apstulbusi Dolė. Žinau, kieno tai darbas, tik Baltazaras turi žalią flomasterį, piktai pasakė Zefira. Ir dar mačiau žalią žymę ant jo rankos. Tai tavo darbas? Rūšiai paklausė Beris. Viskas buvo ne taip. Tai kaip tada buvo? Stanlis kaltas, tai buvo jo sumanimas. Bet ne aš išpaišiau visas korteles. Flaterė kūkčiojo, o voveriukas Redžis guosdamas ją apkabino. Kaltas ir tas, kuris sugalvojo, ir tas, kuris tai padarė, tvirtai pareiškė Redžis. Jūs abu kalti. Tai buvo tikrai kvailas pokštas, berniukai. O jei mes pradurtume jūsų kamolį, paklausė Zefira. Ar labai tada nusimintumėt? Tu teisi, pripažino Stanlis. Flaterė, mes paimsime tavo korteles ir pasistengsime jas nuvalyti. Gerai? Gerai, šniurkštelėjo drugelį. Stanlis ir Baltazaras nuskubėjo namo ir ėmėsi darbo, bandydami nuvalyti korteles, kurias išpaišė. Bet juo daugiau jie stengiasi, tuo labiau jas gadino. Trintukas pratrynė skylę popieriuje ir iš kortelių beveik nieko neliko. Beri, padėk, mes negalim nuvalyti terlionių, o trindami pratrynėme skylės. Todėl, kad negalima nutrinti flomasterio dažų. Paprašykime Dolės pagalbos. Dolė, padėk, mes negalime išvalyti kortelių. Aš jums nepadėsiu. Patys prisivirėt košės, patys ir sėptit. Nebūk tokia kieta širdė, prašau padėk, nes Stanlis ir Baltazaras tikrai nori ištaisyti savo klaidą. Gerai, užeikit. Trys berniukai susėdo prie stalo. Neįmanoma nieko padaryti. Vaikinai nunarino galvas. Reikia sugalvoti ką nors kito. Aš turiu vieną sumanimą. Padarykim naujas korteles.
Dolė padėjo ant stalo balto popieriaus lapus ir flomasterių dėžutę. Berniukai iškirpo korteles, o Dolė bandė nukopijuoti fėjų paveikslėlius. Paskui Baltazaras ir Stenlis rūpestingai nuspalvino piešinius. Visos 8 fėjos netrukus buvo baigtos ir aišku, visų jų buvo po 2. Kaip tu gražiai pieši, Dolė? Atiduokite jas Flaterei ir atsiprašykit. Flaterė, žiūrėk, mes tau padarėme naujas korteles. Dolė nupiešė, o mes nuspalvinom. Prašau, vėl būkime draugai. Flaterė paėmė korteles ir jos veidą nušvietė šypsena. Ačiū, pasakė ji ir pakvietė berniukus vidun. Netrukus atėjo Beris, Dolė ir Zefira. Visi kartu žaidė iki vėlumos su naujomis kortelėmis. Ir jie vėl buvo geriausi draugai. Šilauogės. Vieną saulėtą rudens dieną Beris su Dolita išsiruošė į mišką rinkti šilauogių. Jų draugai, draugelė Matilda ir Kolorado vabalas Edvinas, ėjo kartu su jais. Aš surinksiu daugiausiai uogų, paskelbė Edvinas. Žiūrėkit, šis krūmas pilnas prisirpusių šilauogių, pastebėjo Sraigius. Aš jas visas surinksiu. Bet Edvinas užlindo pirmas ir greitai surinko didžiasias uogas. Šitas krūmas taip pat pilnas uogų, pasakė Dolita kitiems. Bet Kolorado vabalas vėl buvo greitesnis. Kol Dolita nuėjo prie krūmo, jis buvo jau surinkęs geriausias uogas. Edvinai, taip negalima. Tu surinksi visas šilauogės, skundėsi Boružėlė. Paskui draugai priėjo upelį. Pastatykime tiltą virš upelio. Jau žinau kaip, reikia čia atitemti tą didelį rastą. Jiems teko labai pasistengti, kad permestų rastą per upelį. Mažieji draugai pastatė puikų tiltą. Baigta, atsiduso Matilda. Žiūrėkit, ten dar vienas šilaugių krūmas su daugybe uogų. Edvinui tai buvo ženklas. Aš pirmas jį pasieksiu, viso šilogis bus mano, sušuko jis triumfuodamas. Bet eidamas jis taip smarkiai pastūmė Matildą, kad čia jį paslydo ir įkrito į upelį. Gelbėkit! Nebijok, Matilda, laikykis už manęs, sušuko Dolita ir ištiesė ranką pluduriuojančiai draugeliai. Bet srovė buvo per stipri ir Matilda nepasiekė Dolitos rankos, Berė paėmė ilgą lazdą. Griebk lazdą, Matilda, šaukė ji. Bet ir šį kartą nepavyko, nes srovė pradėjo nešti draugelę tolyn. Edvinai, padėk, reikia ištraukti vargšę Matildą iš vandens, sušuko Dolita ir jie ištraukė šniurkščiojančią draugelę iš vandens. Oi, man taip šalta, man labai šalta ir mano sparneliai permirkė vandeniu. Štai imk mano megztinį, aš dėl to kaltas, atleisk man, Matilda. Tu labai malonus, bet be megztinio ir pats gali peršalti. Reikia surinkti daug lapų ir apkloti jais Matildą. Beris, Dolita ir Edvina surinko daugybę varnalėšų lapų ir apdengė jais drebančią draugelę. Man vis dar šalta ir mano sparneliai nejuda. Žiūrėkit, jie kiaurai peršlapia. Matilda pradėjo verkti. Saulė pasigailėjo verkiančios draugelės ir nusileido arčiau, kad sušildytų jos sparnelius. Netrukus Matildos sparneliai buvo sausi ir ji vėl galėjo skristi. Valiu, pagaliau aš sušilau ir išdžiuvau. Ačiū, Saulė, tarė draugelė šypsodamasi. Atsiprašau, Matilda, pasakė Edvinas. Pažadu, jo kitą kartą nerinksiu tiek daug uogų. Noriu, kad paimtum visas, kurias aš surinkau. Ačiū, Edvinai. Bet gal geriau jas pasidalinkim? Eikim namo ir iškepkim šilauogių pyragą.
Draugai nuėjo į Matildos namus ir iškart ėmėsi darbo. Jie išrinko visus lapelius ir gerai nuplovė šilauoges. Tarškėjo šaukštai ir keptuvės, kol galiausiai virtuvėje pasklido gardus šilauogių pyrago kvapas. Kai pyragas buvo iškeptas, Elniaragis Saulius, Bitinas Baltazaras ir Vabaliukas Burbuliukas prisijungė prie šventės. Miško draugai susėdo aplink stalą ir kalbėjosi iki vėlumos. Oro balionas. Vieną vasaros popietę miške pakilo vėjas. Boružėlio Dolita ir Sraigius Beris stebėjo jį pro taškuoto namelio langą. Audra lenkė medžius ir plėšė namų stogus. Lietus pylė kaip iš kibiro. Kai lietus baigėsi ir vėjas pagaliau nurimo, du draugai išėjo pasižvalgyti į mišką. Žiūrėk, Dolita, vėjas nuvertė šitą medį, pasakė Beris. O lietus išguldė visas mano gėlės, atsiduso Dolita. Atskubėjo žiogės Triksė. Dolita, Beri, greičiau ateikit, kažkas guli pievoje. Draugai rado gegužvabalę gulinčią vidury pievos. Oi, kas tau nutiko? Kuo tu vardu? Kas tu? Aš gegužvabalė Odeta. Gyvenu kalnuose, bet vėjas mane atnešė čionai ir aš smarkiai susitrenkiau galvą. Mano sparneliai silpni, aš negaliu paskristi. Nežinau, kaip grįšiu namo. Skundėsi gegužvabalė. Jie pakėlė Odetą ir nunešė ją į Striksės namus. Nesijaudink, galiausiai pasakė Dolita, mes tau padėsime grįžti namo. Ta popietė Bitinas Baltazaras, Drugelė Matilda ir Elniaragis Saulius atėjo aplankyti Odetos. Jie bandė sugalvoti, kaip galėtų sugrąžinti ją namo. Geriausia būtų perskraidinti su oro balionu, pasakė Saulius. Bet iš ko mes padarysime oro balioną? Paklausė Beris. Panaudosime anklodes, pagalves ir paklodes, pasiūlė Matilda. Taip pat užuolaidas ir rankšluosčius, pridūrė Saulius. Jie iškart ėmėsi darbo. Jie susiuvo visas anklodes, užuolaidas, paklodes ir rankšluosčius. Reikėjo laiko viskam baigti, bet Odeta padėjo kiek galėjo. Kasdien jį jautėsi vis tvirčiau ir netgi galva jai nustojo skaudėti. Baigta, pasakė Saulius. Ačiū, džiugiai tarė gegužvabalė. Valio, mes skrendam, džiaugiasi Beris. Oho, kaip gražu, iš čia matos visas miškas, juokiasi Dolita. Pradėjo temti. Kai jie galiausiai atskrido, Odeta sušuko. Valio, aš namie. Ačiū jums. Prašau, pasilikite nakčiai. Galėsime stebėti krintančią žvaigždes. Mielai, atsakė mažieji draugai. Odeta greitai paruošė užkandžių, pavaišino juos gardžiais pyragėliais ir arbata. Po vakarienės visi susėdo priešais Odetos namą ir laukė, kol danguje pasirodys krintančios žvaigždės. Valio, pamačiau krintančią žvaigždę, džiugiai sušuko Beris. Ir aš, pasakė Dolita. Ir aš, pridūrė Saulius. Kai pasidarė šalta, jie nuėjo į vidų ir stebėjo žvaigždes pro langą.
Jie visi sugalvojo po norą ir greitai užmigo. Prieš pasinerdama į sapną, Odeta sugalvojo norą, kada nors vėl susitikti su naujaisiais draugais. Matildas lydinėja. Vieną žiemos dieną ledo vabalį Airise pakvietė visus savo draugus lydinėti. Ar visi turite slides? Paklausė ji. Aš neturiu, atsakė Beris. Ir aš neturiu, prisijungė žiogė Striksė. Aš taip pat neturiu, pridūrė draugelį Matilda. Tuomet padarykime jums slides, tai nesunku, šypsodamasi pasakė Airise. Visi draugai ėmėsi darbo. Jie pjovė ir poliravo plonas lentas, tvirtino prie jų raiščius kojoms ir visiems padarė lazdas. Iki pietų slidės buvo baigtos. Jie visi užlipo ant kalno. Užlipę ant viršaus, jie užsidėjo slides ir šalmus. Tada Airise paklausė. Ar visi mokate slidinėti? Galiu pamokyti tuos, kurie nemoka. Jie visi linksėjo išskyrus Matildą. Mažoji draugelė nemokėjo slidinėti, bet nieko nesakė. Juk negali būti labai sudėtinga, aš greit suprasiu, kaip reikia daryti, pamanė jį sau. Ji išdryso pasakyti tiesą tik žaliam kirmėliukui. Beris leidosi pirmas. Jū! Šaukė jis leisdamasis snieguotų šlaitų. Dolita nusileido po Berio, paskui Baltazaras, o paskui visi kiti. Matilda leidosi paskutinė. Ji giliai atsiduso ir atsispyrė lazdomis. Vienintelė bėda buvo ta, kad ji nežinojo, kaip sustoti. Ji čiuožė toliau per kitą kalną, paskui per kitą, kol ji jau buvo nučiuožusi labai toli nuo kitų. Mažoji draugelė sustojo tik tada, kai įkrito į didelę sniego pusnį. Praėjo daug laiko, kol kiti pastebėjo, kad Matilda dingo. Matilda nemoka slidinėti? Galiausiai jiems prasitarė kirmėliukas. Ji nemoka slidinėti? Nustebę paklausė draugai. Tai buvo jos pirmas kartas. Ji labai jaudinosi, bet neišdryso pasakyti. Bijau, kad nebūtų nutikę ko nors baisaus. Ir draugai išėjo ieškoti Matildos. Pro šalį skrido daktaras Pelėda ir jis pamatė Matildą sėdinčią ant sniego pusnies. Matilda, kas tau nutiko? Paklausė jis. Negalėjau sustoti ir įkritau į pusnį. Aš labai susižeidžiau. Maniau, kad jau niekada nesustosiu. Daugiau nebenoriu slidinėti. Kūkčiojo Matilda. Daktaras Pelėda labai užjautė savo draugę draugelę, todėl užsikėlė ją ant nugaros ir nuskraidino į savo namus. Aš tave sutvarstysiu ir nugabensiu į Airisės namus. Esu tikras, kad visi tavęs jau ieško. Raminančių balsų tarė daktaras Pelėda. Mažieji draugai ieškojo visur, bet niekur nerado Matildos. Nusiminę jie nuėjo į Airisės namus. Bet Matilda jų ten jau laukė. Jie netvėrė džiaugsmu. Valio, tau viskas gerai, Matilda. Papasako, kas tau nutiko, pasakė jai Dolita. Ir Matilda papasakojo visą istoriją nuo pradžios iki galo. Tai tu nemoki slidinėti, nustebusi paklausė Airise. Aš tave išmokysiu, tu greit išmoksi apsisukti ir sustoti. Galėsi čiuošti nuo stačiausių kalnų. Ačiū, šypsodamasi pasakė draugelį. Airise pradėjo mokyti Matildą slidinėti. Baigiantis pirmajai dienai, draugelė mokėjo nučiuošti nuo mažų kalniukų ir sustoti apačioje. Žiūrėkit, Matilda moka čiuošt. Reikia tai atšvęsti. Sušuko Saulius ir pradėjo groti varvekliais. Visi kiti dainavo ir šoko aplink laimingą draugelę.
Paspirtukas. Vieną pavasario rytą grambolys Matas nusprendė pasigaminti paspirtuką. Jis visą dieną pjovė, gręžė ir kalė, o kai baigė, nudažė paspirtuką juodai. Paskui nuskubėjo parodyti savo super paspirtuko draugams. Berniukai pievoje žaidė futbolą. Ten buvo Beris, Saulius, Baltazaras, Edvinas, Burbuliukas ir Alfonsas. Pažvelkite mano naująjį paspirtuką. Pats jį pasidariau. Ar galiu pavažinėti? Niekam jo neduosiu, jis mano. Aš tik trumpai pavažinėsiu. Mes irgi norim jį išbandyti. Paskui tau jį gražinsiu. Aš niekam jo neduosiu, pakartojo Matas. Berniukai taip karštai ginčiosi, kad nepamatė Edvino, kuris čiupo paspirtuką ir nurūko tolyn. Sustok, gražinki man, tai mano paspirtukas ir aš tau jo nedaviau, aš niekam jo neduosiu. Edvinas sulėtino greitį ir Matas jį pasivijo. Gražink man paspirtuką. Pasiimk, jis vis tiek per lietai važiuoja. Per lietai? Stebėk. Jis net negalit manęs pasivyti, juokėsi jis, bet nepastebėjo didelės duobės kelio vidury. Atsargiai, Matai, sušuko Beris, Baltazaras ir Saulius, bet buvo jau per vėlu. Tu pats dėl to kaltas, Matai, pagėžingai tarė Baltazaras. Kas nutiko, Matai? Ar labai susitrinki? Kodėl jūs jam nepadedat? Paklausė karkvabalė berniukų. Matats pas dėl to kaltas. Nesvarbu, kas kaltas. Jis labai susižeidė ir jūs turėjote jam padėti. Eime į mano namus, Matai. Aš sutvarkysiu tavo įbrėžimus. Rosita pasodino Matą ir išvalė jo žaizdas su drėgnu šiltu audinio gabalėliu. Dabar atrodo daug geriau. Matas pradėjo verkti. Aš pats dėl to kaltas, nes bjauriai elgiausi su kitais. Jei nebūčiau buvęs toks bjaurus, to nebūtų įvykę. Tuomet kitą kartą nebūk bjaurus. Ačiū už pagalbą, išeidamas pasakė Matas. Nėra už ką, tu greit pasveiksi. Matas nušlubavo iki savo namų. Vos įėjęs pro duris, jis krito į lovą ir greit užmigo. Mažasis grambolys pabudo kitą rytą su puikia idėja. Jis išsitraukė savo dažus ir teptukus. Nudažysiu tave rožinė spalva. Tik pažiūrėkit. Atvežiau jį tau. Ačiū, kad vakar man padėjai. Koks jis dailus. Pats jį nudažiai? Paklausė Rosita. Taip, pamaniau, kad juoda spalva tau netiks. Man jis labai patinka. Nuvažiuosiu su juo iki Dolitos namų. Būk atsargi, saugios kelionės. Matas nuėjo namo ir jau ruošėsi valgyti pietus, kai išgirdo beldimą į duris. Sveikas, Matai, pasakė Baltazaras. Atėjom paklausti, kaip jautiesi. Daug geriau, ačiū, atsakė Matas. Pažadu daugiau nebeimti tavo paspirtuko, kaltai pasakė Edvinas. Aš jo nebeturiu. Nudažiau į rožinę spalvą ir atidaviau Rositai. Bet galiu padaryti naują paspirtuką, pasakė Matas. Pažadėjau Rositai, kad nebebūsiu bjaurus. Visi galės važinėti mano paspirtuku, kai jį baigsiu. Valio! Sušuko Burbuliukas. O dabar gal norėtumėte obuolių pyrago? Pats kepiau. Matas netrukus padarė naują paspirtuką ir nudažė į tamsiai žaliai. Kitą dieną draugai susirinko pievoje ir visi iš eilės važinėjosi abiem paspirtukais. Barry and Ollie say, what will we learn today? Pebbles. Akmenėliai. Vieną saulėtą vasaros popietę Dolita nutarė iškepti žemuogių tortą. Ji paprašė elniaragio Sauliaus ir bitino Baltazaro nueiti į mišką ir pririnkti laukinių žemuogių. Ir du draugai išėjo.
Netrukus Baltazaras pamatė akmenuką vidury tako ir pradėjo eidamas jį spardyti. Bet Sauliui taip pat patiko akmenukas ir jis jį atėmė iš Baltazaro. Taip neteisinga, Sauliau, aš jį radau, aš noriu jį spardyti. Dabar tai mano akmenukas, susirasau kitą. Bet aš jį radau, jis mano, pyko Baltazaras. Čia daugybė akmenukų, susiras kitą, pasakė Saulius, bandydamas užbaigti ginčą. Bet Baltazaras nenusileido. Jis pastūmė Saulių iš kelio, kad pats galėtų spardyti akmenuką. Jie ir toliau stumdėsi, kol galiausiai abu nusirito nuo kalvos į čiurlenantį upelį. Svirplys Alfonsas išlindo iš namų pažiūrėti, koks čia triukšmas. Kas vyksta? Paklausė jis. Čia Saulius kaltas, jis atėmė iš manęs akmenuką. Tai buvo ne tavo akmenukas, aš spardau geriau už tave. Pakaks! Nutraukė juos Alfonsas. Užeikit vidun, išdžiūsit ir papasakosit man, dėl ko čia ginčijatės. Murmėdami draugai nusekė paskui svirplį į jo namus. Jie padžiovė savo šlapius drabužius saulėje ir susisupo į rankšluosčius, laukdami, kol drabužiai išdžius. Alfonsas abiems davė stiklinę limonadų ir sausainį. Šilti saulės spinduliai greitai išdžiovino drabužius, Saulius ir Baltazaras niūriai kramtė savo sausainius ir pasakojo Alfonsui viską, kas nutiko ir kaip jie nuo kalno nusirito į upelį. Aš turiu visą akmenėlių kolekciją. Kolekcija! Ar galima pažiūrėti? Susidomėjo Baltazaras. Žinoma, išdidžiai pasakė Alfonsas ir padėjo ant stalo didelę dėžę. Kur tu radai šiuos dailius akmenėlius? Paklausė Saulius. Prie upelio. Ir jūs galite jų pasirinkti, jei norite. Ir jie prisikrovė pilnus krepšius akmenėlių. Paskui sėdėjo, juos rušiuodami ir dėliodami, kol pradėjo temti. Elniragis ir bitinas atsisveikino su svirpliu ir pradėjo kopti į kalvą. Netrukus jie pasiekė Dolitos namus. Boružėlė piktai šaukė pro langą. Kur žemogis? O varge, žemogis, mes pamiršom žemogis. Dolita, pažvelk, kokių dailių akmenukų prisirinkome su Alfonsu. Ką aš su jais darysiu? Iškepsiu akmenukų tortą? Aš prašiau žemogių. Bet mes pamiršom, pripažino Saulius ir jie jai papasakojo visą ilgą istoriją. Na, suprantu. Parodyk man tuos akmenėlius, jie jau neparnešė žemogių. Mes galime ant jų ką nors nupiešti. Šitas panašus į mažą namelį. O šitas, ant jo galima nupiešti besišypsantį veiduką. Kokia puiki mintis, galim pasikviesti kitus ir visą dieną praleisti piešdami ant akmenėlių. Super! Kita rytą į Dolitos namus atėjo Sraigius Beris, Drugelį Matildą, Laumžirgė Zefyra, Žiogė Striksė, Kolorado Vabalas Edvinas ir Vabaliukas Burbuliukas. Kur Saulius ir Baltazaras? Nusivylęs paklausė Beris. Štai ir mes. Pranešė Elniragis ir Bitinas, išdidžiai įeidami į Dolitos namelį. Akačiu, pasakė Boružėlė ir pradėjo gaminti tortą, kol kiti piešė ant akmenėlių. Kai baigė, jie pakvietė Alfonsą į savo parodą. Jie visi atrodo puikiai. Rytoj atsinešiu savo akmenėlius. Ant jų taip pat galėsime piešti. Pasakė svirplys draugams. Kai žemogių tortas buvo pagamintas, jie visi susėdo už stalo ir suvalgė viską iki paskutinio trupinėlio. Barry and Dolly say, what will we learn today? Raganos. Buvo šilta vasaros diena. O Beris su Dolita ir draugais kalbėjo apie raganas. Ar išties tikite, kad raganos egzistuoja? Paklausė bitė Baltazaras. Ir kad naktimis skraido ant šluotos? Aš nesu tuo tikras, sumurmėjo Beris. Paskui Beris su Dolita nusprendė eiti namo. Gal grįžkime čia vėliau? Galbūt pamatysim kokią raganą? Pasiūlė Boružėlė.
Jie įsidėjo gardžių užkandžių ir grįžo į pievą. Jie ilgai žiūrėjo į dangų, bet nieko nematė. Dolita, eime namo. Nemanau, kad raganos yra tikros. Dolita sustojo ir sukluso. Beri, ką tik girdėjau keistą garsą, sklindantį iš to medžio. Oi, Beri, lapai juda. Draugai išsigandę apsikabino. Iš medžio išskrido ragana ir Beri su Dolita suriko. Tada danguje pasirodė dar viena ragana. Bėgam, Beri, bėgam slėptis. Ir jie bėgo kiek įkabindami. Draugai pasislėpė už krūmo. Ak, Dolita, kaip gaila, kad čia nėra mūsų draugų. Bet tada dvi raganos nusileido ir nusiemė savo apsiaustus, kepurės ir nusišypsojo. Bet jūsų draugai yra čia. Juk tai mes, Matilda ir Baltazaras. Dolita baisiai supyko. Tikrai? Jūs buvote tos raganos? Negalima taip mūsų gąsdinti. Mes tik norėjom pasijuokti, paaiškino Baltazaras. Beris taip pat buvo piktas. Tai buvo labai prastas pokštas. Jūs dar pasigailėsit. Ir du draugai išlėkė namo. Dabar mums reikia juos apgauti, Beri. Manai, taip pat išgąsdint? Būtent, sušuko Dolita. Kai ką sugalvojau. Matilda ir Baltazaras liko stovėti pievoje. Ką dabar darysime? Jie buvo susigėdę. Gal tai ir nebuvo geras sumanimas? Beris ir Dolita nubėgo į boružėlės namus ir apsirengė kaip velniūkščiai. Jie užsivilko juodus drabužius, užsidėjo juodas kepurės ir prisisekė raudonus ragus, kad atrodytų kaip tikri nelabieji. Greičiau, Dolita, nekantravo Beris. Jie ateina čionai. Jie mikliai pasislėpė už krūmų ir laukė, kol Matilda ir Baltazaras prisiartino. Tada jie iššoko baisiausiai išgąsdindami savo draugus. Gelbėkit, gelbėkit, velniai, reikia drugelį ir bitinas. Dabar suprantat, kaip jautėmės jūsų išgąsdinti, pasakė mažasis raigius. Ką? Čia tu, Beri? Tai buvo labai bjauro. Bjauru, jūs raganos buvote daug baisesnės, sušuko Beris. Netiesa, velniukščiai daug baisesni. Pakaks, nutraukė juos Dolita. Nustokit kvailai ginčytis, juk mes esam draugai. Mes pažadame daugiau taip nedaryti, bet ir jūs pažadėkite daugiau mūsų negąsdinti. Jūs teisus, palinksėjo gąsdintojai. Ar norit pasimatuoti velniukščių kepurės? Paklausė Dolita. O taip, o jūs galite užsidėti raganų kepurės, jei norit, ir atsisėsti ant mūsų šluotų. Tai bent, kaip smagu, sušuko Beris. Mes skrendam kaip raganos. Taip, pritarė Baltazaras. Kaip tikros raganos.